Lapkričio 13-15 dienomis Litexpo parodų centre veikia net 3 parodos – protingi namai, jūsų namai ir vaikų šalis. Pirmosios 2 parodos, kaip ir kasmet, savo lankytojus stebina naujausiomis technologijomis ir buitį lengvinančiais sprendimais. O vaikų šalyje šiemet visko neįtikėtinai daug. Parodos tema – šeima, draugiški santykiai, draugiška aplinka joje. Viešoji įstaiga draugiški šeimai čia įkurdino visą kompleksą pramogų. Tai 3 dienas mažieji ir jų tėveliai bus kviečiami ne tik linksmai praleisti laiką, bet ir sužinoti daug naujų dalykų. Pavyzdžiui, kaip taisyklingai valytis dantukus, kaip atrodo gesintuvas ir ką daryti kilus gaisrui. Būsimos mamytės galės sužinoti, kokį ir kada masažą atlikti savo atžaloms ir kas yra vaikų joga. Draugiški šeimai atstovės Daivos Dumčiuvienės teigimu, pagrindinis jų tikslas yra atkreipti verslo subjektų ir valstybinių institucijų dėmesį į tai, kad iš tiesų galima ir be abejo naudinga sukurti draugišką šeimos aplinką.